Mėly žiūrovai, jūs šiandien pamatysite labai tragišką įvykį, bet to pačiu ir džiaugsmingą. Jūs pamatysite didžiulės audras ir pamatysite žmonės piktus, bet pamatysite, kad Dievo žodis yra galingas, jis yra gelbintis ir Dievas yra mylintis. Taigi, istorija prasideda tuo, kad vieną kartą gyveno žmogus vardu Jona. Tėte, pinigai tenais ant stalo. Gyveno žmogus Jona. Ir vieną kartą Jona meldėsi Dievui. Žvelgė jis aukštyn, meldėsi karštai ir Dievas jam sako. Jona, tu būsi mano pranašas. Ar nori būti pranašu? Gerai, jeigu tu nori būti pranašu, aš noriu, kad tu eitum į Ninevijos miestą pas žmonės, nes jie blogai elgiasi. Ar nori eiti? Jona susimąstė, jis nedrįso pasakyti nieko, todėl, kad jisai puikiai žinojo, Jona ilgai mąstė, nes jis žinojo, kad Ninevijiečiai yra baisų žmonės. Jų namuose buvo visur siaubinga, jų namuose ant sienų kabėjo štai tokie vaizdai, nes tai buvo papuošalas jų namų, įsivaizduojate? Įsivaizduojate, buvo žudynės, pjautynės, štai tai baisiai buvo tokie baisūs Ninevijiečiai. Todėl Jona labai įsigando ir vietoj to, kad eitų Ninevijos miestais, nusprendė pabėgti nuo to miesto ir nuo Ninevijiečių. Taigi Jona greitai bėgo. Ir Jona pabėgo. Tuo tarpu Jona kol bėgo, greitai man padėkite išskleisti, laikykite šitą kampą, taip stipriai išskleiskite, dar išskleiskite, dar daugiau išskleiskite, va taip, nepaleiskite kampus, paleiskite, va išskleiskite, paimkite už galvų pačių, va, o taip va, gerai padėkite. Jona priėjo jūrą, didžiulė jūra priėjo, ir to jūro jisai pamatė, kad plaukia, neplaukia, plaukia prie kranto, oi, užstrigo kranto laivas. Laivas, iškišono laivą, gerai. Ir laive tame Jona pamatė, stovėdamas iš tolo, žvelgė Jona iš tolo, Jona žvelgė, ir jisai pamatė, kad laive sėdi jūreiviai. Tarp jų buvo kapitonas, kuris sakė savo komandai. Iškelk šturvalą. Klausau, kapitone. Taip pat jisai sakė. Išvalyt denį. Visi klausė kapitono, nes tai buvo rimtas kapitonas. Kapitonas mėgdavo žiūrėti per savo žiūroną į tolį. Ir jisai svajojo apie nuostabias šalis. O jo jūreiviai, jo jungos, jie atidžiai viską darydavo. Vienas jungo turėjo meškerę. Rodyk meškerę. Ir jisai gaudydavo didžiulės va tokias va žuvis. Taigi, Jona priėjo prie šitų jūreivių ir paklausė. Kur plaukėte? Ir kapitonas atsakė. Į šiaurę. Ir tada Jona pradėjo prašyti. Ar gali paimti mane? Pinigai. Jona ištraukė paskutinius pinigus. Parodyk, kokius pinigus Jonai tu davė jiems. Parodyk. Matote, litus davė. Litais mokėjo. Va tai litai, žinokit, iš ten atėjo. Ir mes taip pat lietuviai naudojamės. Taigi, nebeturi, sugeri, tai ar priimsi jį laivą, kapitone? Lipki denį. Jonai lipo patenkintas, galvodamas, kad jis pabėgs nuo Dievo. Ir kaip jūra ošia, banguoja, paima ir pradam banguoti. Taip, ir jūra plaukia. Kapitonas dar pasakė. Melskitės šokadui. Gelbėk mus, jie šaukė, gelbėk. Bet jūra vis tiek bangavo. Bet staiga kapitonas pamatė. O tu pačio mėgi. Melskit šokadui. Bet Jona atsakė, aš nesimeldžiu stabams.
Aš melsiu savo dievui. Ir Jonas nusisukęs pradėjo melsti savo dievui. Tačiau audra nesiliovė. Audra vis tiek bangavo ir nenurimo. Ir jie toliau meldėsi. Ir tada kapitonas vėl priėmė svarbų sprendimą. Jis pasakė. Meskim. Inkarus. Burtus. Tai buvo jūreiviškas pasakymas, meskim inkarus. Tai reiškia, meskim burtus. Taigi. Ir jis paklausė, kuris iš jūsų mokate? Kuris iš jūsų mokate skaičiuoti? Aš. Skaičiuok. Drum, drum, drumbacelė, mica, ace, kumbacelė, mica, a, mica, b, mica, ace, kumbacelė. Ir burtai krito ant Jono. Kapitonas pasakė, tai štai kas yra. Blogietis, lauk iš laivo. Tu esi kaltas. Ir Jona pradėjo verkti. Garsiai. Jona baisiai verkti pradėjo, nes jis pasakė, taip, aš esu dėl visko. Kaltas. Sako, meskit mane į jūrą ir jūs pamatysit, kaip jūra nusiramins, nes Dievas, kuriuo aš tikiu, jis gali nuraminti jūrą. Ir jūreiviai griebė Joną ir išmetė iš valties. Išmetė. O Joną plaukė, bandė įsikapstyti ir matė, kaip laivas plaukė vis tolin ir tolin. Laivas plaukė vis tolin ir tolin. Jų jau visai nesimatė, nes jis išplaukė, išplaukė. O Joną bandė kovoti su audrom. O bangos buvo didelės, didelės. Didelės buvo audros. Jonai buvo labai baisu, bet jis plaukė, jis jau skirta. Taiga, Joną pamatė, kaip atplaukė. Didžiulis. Žuvys bangžuvė. Ta bangžuvė priplaukė prie Jonas. Joną bandė pabėgti, bet jis paėmė ir prarijo Joną. Jūra buvo rami. Buvo rami. Jonas šaukė iš pilvo banginio ir pradėjo atgailauti. Jisai sakė. Dieve, gelbė! Aleisiu Ninevės miestą! Ar tikrai eisi? Taip! Tikrai tave paleisti? Taip! Tris dienas Jonas šaukė iš bangžuvės pilvo, kad jį paleisto. Baisu jam buvo, prasmirdo visas tenai pilve. Ir tada žuvis nusprendė jį išspjauti. Tchū! Va, ir žuvis plaukė. Susuk žuvį, apsisuk. Ir išplaukė žuvis. O Jona buvo įspjautas ant kranto. Dabar pirmos dalies pabaiga. Antros dalies pradžia. Taigi, kaip jūs žinote, Jona sutiko eiti į Ninevės miestą. O bet jūs įsivaizduojate, kaip atrodė Ninevės miestas. Štai kaip jis atrodė iš tolo. Štai, matote, gražus rūmai. Sienos nusastytos baisiais paveikslais. Tenai buvo ir karalienė. Karalienė. Kuri buvo išdidi ir labai pasipūtusi ir pikta. Ir neturėjo daug tarnų. Tarnai. Kurie aplinkui ją buvo ir tarnavo. Ir karalienė jiems įsakinėjo. Nuvalyk batus! Nulapok nagus! Turėk šilai, kad aš nuvaistų! Jinai visus siuntinėjo ir barė. Ninevės miestas... Ne, tai padarėj! Mane patinka šitai! Ninevės miestas buvo baisus miestas. Ne žmonės šitame mieste vaikščiojo gatvėmis ir spjaudėsi. Nu. Jie labai... Taip pat šitie žmonės vaikščiojo gatvėmis ir šiukšlino. O visur, visur šiukšlino. Visur buvo pilna šiukšlių ir nešvarumų visokio. Va, taip pat šitie žmonės, žinot, ką dar darė? Jie pešėsi, jie mušėsi ir skriaudė vienas kitą. Jonas žvelgė su didžiulio baime, visas drebėdamas. Jam buvo labai labai baisu ir visą dažiai. Taip pat šitie žmonės vienas iš kito viską vogdavo. Va, net iš karalienės ar matote, ką jie daro? Kokie begėdžiai, negerbė valdžios. Visai kaip mūsų laikais. Taigi, ir tada Jona nusprendė, kad aš eisiu ir sakysiu Dievo žodį. Taigi Jona ėjo per miestą ir šaukė. Atgailaukite! Atgailaukite!
Jonas šaukia atgailaukite ir visi sako, kas čia toksai atėjo? Ir tada karalienė tarė. Ko čia šūkoji kvaily, ateik ir pasiaiškink. Ir Jonas priėjęs atėjo ir sako, po 40 dienų šis miestas bus sugriautas. Jeigu jūs neatgailausite. O, ir tada žmonės pradėjo galvoti, kad mums reikia labai labai atgailauti, jie labai galvoja. Ne viską ant žemės reikia numesti. Ir jie nusimė visus savo papuošalus, nusimė drabužius, visą nusimė ir apsisiautė va tai, va drabužiais, ne drabužiais, o ašutinėmis apsisiautė. Apsisiautė ašutinėmis, ką darinkit, apsisiausiu. Ir karalienė taip pat apsisiautė ašutinę. Va ir visi kartu. Blagai, nelįsite su tuo. Visi atsiklaupė. Gerai. Visi atsiklaupė ir meldėsi. Ir jie sakė. Gyvasis Dieve. Atleisk. Jona pasijuto tikras pranašas. Jisai nusprendė. Ai, įsigandote. Ir jis nusprendė, kad pats laikas eiti atsisėsti kur nors. Prie kalno ir žiūrėti, kaip jie visi tuoj bus sugriauti, ne tas miestas ir visi žus. Taigi Jonas įsitaisė ant kalno ir jis pralaukė daugybę dienų, pralaukė 40 dienų, bet miestas nesugriuvo. Ir žinot, koks buvo Jono veidas? Parodė, koks Jono veidas buvo. Jis buvo toks piktas. Jis buvo toks nepatenkintas. Jis buvo toks nepatenkintas. Koks gi aš esu pranašas, ar ne? Taip, koks aš esu pranašas. Ir staiga Dievas užaugino, taip kaip švietė labai karšta saulė, užaugino virš jo augalą. Ir Jonui augalas labai patiko. A, kaip kvepia, sakė Jona. Ir jam pavėsis įteikė. Kitą dieną Jona pamiegojo, atsikėlė ir staiga pamatė, kad augalas nuvyto. Atsisėdo Jona ant žemės. Ir labai verkė. Garsiai verkė. Taip verkė. Taip liūdėjo, kad net nualpo. Viskas negyvas. Ir tada Dievas klausė Jonas. Jona, kodėl tu taip verki? Augalas nuvyto. Pasakyk, Jona, ar tau gaila augalo? Ar gaila tau augalo? Jeigu tau taip gaila augalo, tai argi aš neturėčiau pasigailėti šitų žmonių, kurie padarė atgailą. Nes aš esu Dievas, gailestingas Dievas. Taip, jūs matote, kad Dievas pasirūpina ir auklė kiekvieną žmogų. Ir Ninevės miesto gyventojai, kurie buvo tokie baisūs ir numetė visus savo piešinius negražius. Viską, kas jau negražu, numetė. Viską sugriovė ir atgailavo. Ir Dievas miesto todėl nesugriovė. Pabaiga.